aparato perka vienas U mokymų programa. Mes su jumis šiandien kalbėsime apie aparato perka vienas U koncentracijų išvystymą, kurį sukūrė Grigorijus Grabavojus ir užpatentavo kaip katastrofų prevencijos būdas ir prietaisas jam įgyvendinti, o taip pat ir žinių sistemos perdavimas. Koncentracijų išvystymo aparatas perka vienas U įsivaizduojamas kaip naujos kartos mašina. Arba mašina, kuri reaguoja į žmogaus mintis ir mąstymą ir tuo pačiu padeda mums, kaip pavyzdžiui savęs išvystymo mašina, kuri treniruoja sąmonę vystant amžino gyvenimo koncentracijas. Aparatas padeda žmogui išvystyti 4 būdų koncentracijas. Pirmas – amžino gyvenimo koncentracijų išvystymo atjaunėjimui. Antras – amžino gyvenimo koncentracijų išvystymas bet kokiais įvykiais. Trečia. Amžino gyvenimo koncentracijų išvystymas per aiškiaregystės valdymą. Ketvirta. Amžino gyvenimo koncentracijų išvystymas per prognozų valdymą. Šiandien kiekvienas žmogus pasaulyje turi unikalią galimybę pajausti pačiam, ką reiškia būti amžinybės padėtyje. Kiek jūs beskaitytumėte ar girdėtumėte iš kitų, kaip puiku ir nepakartojama taikyti aparatą perka vienas su. Ir tol, kol pats neišbandai, niekada negalėjai sudaryti apie jį savo asmeninį nuomonę. Grigorijus Grabavojus sudarė programą internetu, organizuojama web transliacija, dirbančio aparato perka vienas U informacija, kurią galite jūs rasti individualaus vadovo Grigorijus Grabavojus svetainėje. Kiekvienas norintis gali atsiųsti paraišką į elektroninį paštą Grigorijus Grabavojus prezentacija etagmail.com, kad gauti leidimą dirbančiam aparatui per internetą video transliaciją. O taip pat norinčius aktyviai dalyvauti ir plėsti svarbias visiems žinias, pravendant darbą per aparatą, testuojant žmonių grupės ir įsijungti į kokybiško organizatoriaus darbą ir interneto web transliaciją apie aparato perka vienas U mokymus. Nuotolinis seansus švietimo centre pagal Grigorijus Grabavojus mokymų programą ir taikant webinaro metu tiesioginius seminarus amžino gyvenimo koncentracijų vystymą ir organizuoti perka vienas U aparato transliaciją. Tam reikia pasirašyti patikėtinio sutartį, pagal kurią internetinis aparato perka vienas organizatorius, transliuotojas, galės uždirbti iki 50% nuo dalyvių įneštos sumos už aparato perka vienas transliaciją. Dalyvavimas interneto web transliacija už 90 minučių kainuoja 100 eurų. Tai yra dalyviai organizuojamoje transliacijoje dirbančio aparato perka vienas U programoje gali ne tik pačiam išmokti taikyti aparatą perka vienas U, bet ir jo pagalba greitai išvystyti savo sąmonę ir dvasę. Taip pat galim padėti mokyti amžinai gyventi kitus žmonės ir taip suformuoti savo tvirtą finansinį fundamentą. Kad darbas su aparato praeitų efektyviai, būtini 2 sąlygų perėjimai. Turi būti pravestas darbas pagal individualų aparato perka vienas turinį, amžino gyvenimo koncentracijų išvystymas konkrečiam žmogui. Tai yra sunkus ir intensyvi mokslo procedūra, suvaldomas aiškiaregystės pagalba išsipildo, o taip pat yra taikomas fizikos matematikos įskaičiavimas, kaip programos išplėtimas kompiuteriu. Grigorijus Grabavojus peržiūrėjo nuo pradžio amžino gyvenimo lygmenio sąveiką, kuris yra žmogui gimus. Ir štai šis lygmuo yra sfera, atitinkanti amžiną gyvenimą, kuri nuo gimimo egzistuoja žmogaus viduje. Ir jinai priklauso nuo savo segmentų ir taip kažkokiu būdu pasireiškia ant skirtingų dalių. Tai yra, pavyzdžiui, sfera sutelkta stuburo juosmens dalyje, o toliau šviečia nuo šios sferos, o toliau šviesa nuo šios sferos pereina po visą kūną. O šią amžino gyvenimo materiją, kurią regeneruoja aparatas, o Grigorijus Grabavojus padeda sujungti geometriškai su tais, kas atėjo nuo pirminio lygmens žmogų gimus, ir tai, kas atėjo nuo Dievo ir buvo sukurta Dievo. O toliau, kai šios šviesos susijungia ir sutampa, tai gaunasi taip, kad būtent šis planas susikerta su šia amžinybės šviesa
einančio į žmogų nuo aparato. Tai speciali užduotis, kuri reikalauja valdančios aiškiaregystės tam, kad tokį susikirtimą sukurti greitai ir tiksliai. Antra, reikia dėmesingai susipažinti su medžiaga, kurioje papasakojama apie aparatą pirką vienasų. Todėl, kad šis aparatas naujos kartos, reaguojantis į žmogaus mintis ir mūsų mąstymą, o taip pat padeda mums išvystyti save. Aparatas treniruoja sąmonę ir išvysta amžino gyvenimo koncentracijas. Reikia suprasti, kad valdomasis lygmuo visada randasi žmogaus sąmonėje. Aparatas negali valdyti žmogaus. Žmogaus sąveika su aparatu visada inicijuoja pats žmogus. Aparatas niekada pats neprisijungia prie žmogaus sąmonės. Taip kaip optinis ar aparato elementas išdėstytas aparato paviršiuje dirba pagal aprašytą patentą katastrofų prevencinis būdas ir įrenginio įgyvendinimas. Koncentruojantis į aparatą visada įvyksta normavimas visos informacijos, kurią žmogus prigalvoja koncentracijos metu. O tai pasako, kad aparatas negali atnešti sužalojimų nei vienam pasaulio elementui. Kad aparatas greičiau išvystytų žmogaus koncentracijas, reikia nepertraukiamai kurti atitinkamus mentalinius veiksmus, kurie palaikys jungti su aparatu. Žmogus turi būti pastoviai su aparato aktyvėje mąstymo padėtyje. Pasyvus stebėjimas aparato neatveda prie laukiamo rezultato. Pirka vienasų tai yra koncentracijų išvystymo aparatas, tai ne medicininės krypties aparatas. Todėl visada reikia statyti sveikatos normavimo užduotį ir su ja dirbti. Bet reikia suprasti, kad rezultatas priklauso būtent nuo reguliaraus ir aktyvaus darbo su aparatu. Ir tik tada pasireiškia žmogaus sąmonės ir dvasės išvystymo pasiekmė. Daugiau panašios informacijos apie aparatą pirkavų. U galima susipažinti individualaus vadovo Grigorijos Gravojo svetainėje. Atitinkamą mokymą ir testavimo laiką taikant aparatą PRK1 pravedė tik šio aparato įkūrėjas Grigorijus Gravojus. 2017 metais Grigorijus Gravojus patikėjo pravesti testavimą ir aparato mokymus savo mokiniams. Pasiruošimai buvo duoti vaizdo įrašai maždaug pusę metų ir Grigorijus Gravojus mokiniai įnešė šias unikalias žinias žmonėms, gaudami gerus rezultatus pravestus testavimo metu ir po jų. Aparato išbandymai buvo pradėti vedami 2016 metų pradžioje. Keletas šimtų žmonių gavo unikalius rezultatus ir nei su kuo neprilygstamos patirtys prisilietus prie amžino gyvenimo. Individualaus vadovo Grigorijus Gravojus svetainėje galim susipažinti su testavimo rezultatais. Dabar visi norintys gali mokytis pakankamai paprasto algoritmo, padėti žmonėms, kaip testavimas ir mokymas taikant aparatą PRK1U koncentracijų išvystymui. Tai būtina, kad didelis kiekis žmonių skirtingose šalyse išreikštų didelį interesą ir galimybę taikyti duotą aparatą efektyviam savo sąmonės ir dvasios išvystymui ir mokymui gyventi amžinai. Aktyvi ir profesionali pagalba žmonėms reikalinga, kad visose šalyse dirbtų sertifikuoti patikėtiniai, kurie gali nešti apie šio proceso informaciją žmonėms gimta kalba. Organizuotas arba juridiškas testavimas. Praktiškai būtų, kaip tiesiogiai mokyti testuoti ir taikyti aparatą. Kad aktyviai dalyvauti žinių ir koncentracijų išvystymų plėtime su aparato PRK1, o šio aparato mokymui kokybiškai paruošus sertifikuotus Grigorijus Gravojus patikėtinius ir norinčius pasirašyti patikėtinio sutartį. Pirma, sutarties sudarimo variantas su juridiniu asmeniu Grigorijui Gravojui D.O.O. švietimo centro filiale pagal Grigorijus Gravojus mokslo mokymą. Patikėtinis įsipareigoja nuo pagrindinio vardo organizuoti webinarus, seminarus tiesiogiai švietimo centre pagal Grigorijus Gravojus mokymo programą, o webinaro metu taikyti tiesiogiai aparato PRK1U amžino gyvenimo koncentracijų vystymą
ir organizuojant webinarą, seminarą tiesiogiai su aparato per K1SU transliacijos metu. Įgyvendinti reklamą per tiesioginius webinarus, seminarus ir aparato per K1 video transliaciją, pravesti konsultacijas prieš įvyksantį tiesioginio seminaro webinarą apie per K1SU video transliaciją ir išmokų organizavimas internetu. Įgyvendinti fizinių ir juridinių asmenų potencialių dalyvių paiešką tiesioginiuose seminaruose per interneto resursus ar kitokiais būdais. Sutarties blankes galim parsisiųsti iš oficialios švietimo centro svetainės. Sutartį reikia siųsti į švietimo centro elektroninį paštą. Kaip jau mes kalbėjome, interneto web transliacijos organizatorius aparato per K1SU gali uždirbti iki 50% nuo internetu įneštos dalyvių mokymų su aparato per K1 sumos. Antras variantas. Sutartis patikėtinis su individualiu vadovu Grigorijum Grabovojumi, kuris yra pagrindinis Grigorijų Grabovojų prezentacijos gyvenimo amžino gyvenimo technologijų išvystymo konsultantas. Šiame video mes kalbėsim būtent apie darbą patvirtintą pagal šią sutartį. Pirmas. Pagal patvirtintą sutartį įsipareigoja organizuoti iš anksto ir pasirašyti sublicenzinę sutartį panaudojus Grigorijus Grabovojus mokymo programą koncentracijų išvystymas su PRK1SU aparatu. Antra. Įgyvendinti vertimus, pravesti testavimą aparato per K1SU, pravesti konsultacijas su licencijatams iki kontraktų sąlygų pasirašymo, organizuoti išmokas. Tokiu bendradarbiavimu su individualiu vadovu Grigorijumi Grabovojumi patikėtinis gauna 10% nuo sublicencijato apmokėto kontrakto sumos. Antra. Sutarties sumą galima parsisiųsti iš individualaus vadovo oficialios svetainės Grigorijui Grabovojui prezentacijos amžinybės technologijų išvystymo konsultacijos su licenzijoninių sutarčių pusėje. Čia sudėtos 9 kalbų sutartis, patikėtinio sutartis prasideda po 6 numeriu. Užpildęs sutartį ir skanuotą sutartį siųskite į individualaus vadovo Grigorijus Grabovojus elektroninį paštą. Turintis patikėtinio sutartį, galima aktyviai pravesti reklaminius išaiškinamosius mokymo darbus, kad pritraukti žmonės pasirašyti sutartis panaudojus Grigorijaus Grabovojaus mokslo mokymo koncentracijų išvystymas su aparato pirka vienasu. Labiau pilna ir tikslė informacija žmonėms apie PRK1SU koncentracijų išvystymą jūs galite panaudoti padėtą mokymo medžiagą svetainėje. Tai labai svarbu padėti žmonėms gauti informaciją skirtinguose veiduose, tekstuose, žodynuose, paaiškinamuosiuose, seminaro pavedimuose, internete, web organizacija ir aparato PRK1 transliacija yra tam, kad galėtų pravesti aparato testavimą. Žmonės pasiruošę pasirašyti sutartį, naudojant Grigorijus Grabovojus mokslo mokymo programą su aparato per K1SU koncentracijų išvystymu, būtina užpildyti paraišką. Paraiškos blanką galima parsisiųsti iš individualaus vadovo Grigorijus Grabovojus svetainės. Pasiūlykite užpildyti paraišką. Trečiame punkte užrašti savo vardą, pavardę, numerį ir datą savo patikėtinio sutarties, kaip oficialus Grigorijus Grabovojus atstovas, kuriam patikėta informuoti žmonės apie aparato taikymą ir pravesti aparato per K1 testavimą. Jeigu sublicencijatui prireiktų pagalbos sutarties pasirašymo procese ir jeigu dalyvauja 2 patikėtiniai, reiškia rašykite 2 patikėtinių duomenis. Toliau siūlykite žmonėms praeiti aparato testavimus ir paskirkite testavimo datą. Testavimo metu kiekvienas dalyvis gali asmeniškai įsitikinti apie tai, kad koncentracijos jėga taikant aparatą, valdymo jėgos jausmas auga.
Tinkamai praėjus testavimą ir užpildžius testavimo protokolą bus galima pasirašyti sublicencinę sutartį, panaudojus Grigorijaus Grabovojaus mokslo mokymo programą su aparato PRK1U koncentracijų išvystymui. Reikia paaiškinti, jeigu grupė daugiau kaip 10 žmonių, tai galim parašyti paraišką į Grigorijaus Grabovojaus elektroninį paštą apie pravedamą transliaciją, apie aparato taikymą patogiu laiku internete. Jeigu mažiau negu 10 žmonių, tada pasirinkite bet kokią dieną iš 4 dienų laiką, kuriomis pravedamas reguliariai internetu dirbančio aparato transliacija. Atsiųskite žmonių sąrašą individualaus vadovo Grigorijaus Grabovojaus elektroninį paštą, kuriame reikia nurodyti vardą, pavardę, gimimo datą, elektroninį paštą, skaipą, adresą, šalį, kurioje gyvenate. Pasirašius sutartį patikėtiniui bus perduotas komplektas dokumentų per kitą patikėtinį, pas kurį bus šios blankės. Toliau pravedamas mokestis už pravestą individualų aparatų nustatymą dalyvių metu, viename iš 90 minučių transliacijos internetu. Kiekvienas dalyvis testavime gali apmokyti pats arba patikėtinis, surenka visus pinigus bendros sumos ir persiunčia individualiam vadovui Grigorijui Grabovojui. Jeigu dalyvis praėjęs testavimą pasirašo sutartį, tai sumokėta suma už testavimą yra pirmas įnašas mokesčio pagal sutartį. Parsisiųsti iš svetainės testavimo protokolo formą. Pravedę testavimą pasiūlykite užpildyti testavimo protokolą iš anksto. Pravedę testavimą pasiūlykite užpildyti testavimo protokolą. Iš anksto reikia paaiškinti, kaip jį užpildyti. Parsisiuntę testavimo protokolą, jūs pasirašote ant šio protokolo. O po to rašote Grigorijui Grabovojui laišką su prašymu atsiųsti sutarties formą, panaudojus Grigorijaus Grabovojaus mokslo mokymo programą koncentracijų išvystymui su aparato PRK1U antspaudu ir Grigorijaus Grabovojaus parašu. Trumpai apie laiško temoje parašyti sutartis PRK1U 1, jeigu žmogus sumoka 1212 eurų. Jeigu PRK1U 8 grupė, apmoka už kontraktą 9700 eurų. Kodėl reikia rašyti laiško temoje tokią trumpą informaciją? Todėl, kad į paštą ateina didelis kiekis laiškų. Ir atidarius paštą iš karto matosi, kad laiško tema PRK1U. Todėl bus operatyvi reakcija į jūsų laiškus. Laiške jūs paprašykite atsiųsti sutarties numerį ir sutarties registracijos datą. Laiške rašykite žmonių sąrašą, kurie pasirašys sutartis. Gavę numerį ir datą sutarties pasirašymui padėkite sublicenzijatą užpildyti sutartį dviem egzemplioriais. O po to pilnas komplektas dokumentų – paraišką, testavimo protokolo sutartis. Visus duomenis su sublicenzijatas arba jūs atskanuojate ir siūskite į Grigorijaus Grabovojaus paštą. Sutarties originalą atsiųskite į Grigorijaus Grabovojaus paštą. Paaiškinkite sublicenzijatui, kad jis gali apmokėti visą sumą iš karto arba po 200 eurų 6 mėnesius, jeigu šis sutartis ant vieno žmogaus. Mokestį galima išmokėti taip, kad visa banko komisija būtų ant licenzijato sąskaitos, kad į kompaniją ateitų nustatyta tiksli suma sutartyje. Mokėjimo blankės skyriuje mokėjimo paskirtį sublicenzijatas turi pasirašyti. Sublicenzinė sutartį už PRK1U1 arba PRK1U8 pasirašyti savo PRK1U sutarties numerį. Po kiekvienos pervestos sumos reikia nusiųsti mokėjimo kvitaciją į elektroninį Grigorijaus Grabovojaus paštą. Paaiškinkite sublicenzijatui, kaip tik jis perves pirmą mokestį, jam į paštą ateis siuntinys
du kartus svetainėje dalyvauti internetu, transliacijoje dirbančiam aparato pirka vienas U be papildomų mokesčių. Per 6 mėnesius sublicenzijatas gaus individualiam pasijungimui leidimą. Patikimasis pasireiškia susietas grandinė tarp Grigorijaus Grabovojaus ir sublicenzijato. Todėl iškilus kažkokiems klausimams patikėtinis padeda išsiaiškinti. Jeigu iškils kažkokie tai papildomi klausimai, jūs visada galite rašyti į elektroninį paštą ir būtinai gausite kvalifikuotą atsakymą. Praktinė mokymo dalis taikant PRK vienas su. Pereiname su jumis prie praktinės dalies. Tam, kad patikėtinis galėtų efektyviai pravesti savo darbą, jam reikia žinoti atitinkančią apimties informaciją. Potencialiems sublicenzijatams arba žmonėms, kuriuos jūs pritraukite prie pasirašymo sutarties, rekomenduoti iš anksto susipažinti su metodologiniais materialais apie PRK vienas su ir pagelbėti išmokyti koncentracijų metodus, kurie bus pravedami testavimo metu. Aišku, jeigu patikėtinis turi. Aišku, kad patikėtinis turi pats žinoti šios materialus, kad būti pasiruošęs atsakyti į visus klausimus. Artimiausiu metu bus sukurta svetainė, inicijuota tiesiogiai aparatui PRK vienas su. Mes jums parodysime įvairiausią palaikymą, padėti atsakyti klausimus, kuriuos jums užduos žmonės. Laiškus su klausimais po testavimo aparato PRK vienas su taikymo galima siūsti Grigorijui Grabovojui. Mokomąją programą reikia pravesti pagal galimybę iš anksto taip, kad testavimo metu 90 minučių laikotarpyje reikia susikoncentruoti maksimaliai į praktinius studento įgūdžius, kad pakelti efektyvų darbą. Patikėtinis pats turi mokėti taikyti aparatą. Paprastai teorinių žinių būna nepakankamai. Kai patikėtinis supranta, kaip aparatą taikyti praktiškai, jis visada be sunkumo gali atsakyti klausimus ir rasti paaiškinamus variantus įskaičius kiekvieno apmokančio suvokimą. Kadangi mes su jumis šiandien kalbame taip nuosekliai apie viską, ką reikia žinoti patikėtiniui. Iš Grigorijaus Grabovojaus interviu su vokiečių žurnalistu Michailu Vogt mes galime su jumis išgirsti apie tai, kad aparatas PRK vienas su amžino gyvenimo koncentracijų išvystymui sukurtas atitinkančiais Grigorijaus Grabovojaus dviejais patentais. Pirmas patentas – katastrofos prevencijos būdas ir įrenginių įgyvendinimas. Antras patentas – žinių perdavimo sistema. Šio metodo rėmose, kuriuose biosignalai regeneruoja žmogų, kaip parašyta patentė ir nukreipti į optinės sistemas, o optinės sistemos sustiprina duodama signalo. Žinių perdavimo sistema atitinkanti patentą dirba šitaip. Signalas perduodamas per akimirką, o tada atsiranda veiksmų didėjimas. Antras veiksmas praktiškai seka iš karto eilėje su pirmu, ir visą tai įskaičius iškyla galingas energijos valdymo kilimo lygmo. Kažkas panašaus į kvantinį šuolį, į aukštą energetinį šuolį. Todėl žmogaus mintis tampa labiau produktyvi, pagreitėja mąstymas, o tai reiškia praktikoje įsigyvendina išvystyta valdančioji aiškiaregystė pas žmonės. Ir pagal mane, būtent nuo aparato PRK vienas U koncentracijų išvystymo, kuris susietas su amžinu gyvenimu, aparatas išskiria aukštą dizaino spektrą, kuris atitinka mikromaterijos vibracinės charakteristikas amžinybės struktūroje. Tai yra iš esmės aparatas išskiria amžinybės lauko charakteristiką. Ir įskaičius abejotinių principų sąskaita įvyksta vibracinis žmogaus charakteristikos materinės struktūros užsidėjimas arba konkurentinis vibracijos variantas. Todėl praėję bandymą visi jaučia puikų efektą. Čia visa pasaulio struktūra išskiria atitinkamą formą, kuri matoma tik suvaldomos aiškiaregystės pagalba. Ši perėjimo forma išskiria amžinybės šviesos spinduliuotę. Matematiškai galim paskaičiuoti, koks apšvietimas turi būti ląstelėje, kad jinai būtų amžina. O optiniu keliu ir elektromagnetiniais veiksmais išdidina šį intensyvumą
Ir tokiu būdu, kai pasijungia aparatas, žmonės pradeda jausti štai šią amžinybės struktūrą. Šviesos atitinkančią struktūrą, kurią galima išjausti ir aprašyti klausimus ir lauko charakteristikas. Dabar mes dar kartą padarysime akcentą ant raktinių momentų, kurį reikia būtinai įgarsinti lekcijos mokymų metu efektyviam aparato pritaikymui. Valdomasis lygmuo visada randasi žmogaus sąmonėje. Aparatas negali valdyti žmogaus. Santykiame su aparatu žmogus visada inicijuoja pats. Aparatas pats niekada nepasijungia prie žmogaus sąmonės. Taip kaip optiniai aparato elementai išdėstyti aparato viduje ir dirba pagal aparato aprašytą patento principą. Katastrofos prevencijos būdu ir įrenginio įgyvendinimas, koncentruojantis į aparatą, visada įvyks normavimas. Tai yra darbas su aparatu negali atnešti žalos nei vienam pasaulio elementui. O kad aparatas žmogui greičiau sustiprintų koncentracijas, reikia nepertraukiamai atlikti mentalinius veiksmus, kurie palaikys jungti su aparatu. Žmogus turi būti aktyvioje mąstymo padėtyje. Pasyvus aparato stebėjimas netveda prie norimo rezultato. Aparatas perka vienas su, tai koncentracijų išvystymo aparatas, tai ne medicininis pakraipos aparatas. Todėl užduotis reikia statyti sveikatos normavimui ir pagal tai dirbti. Bet reikia dar ir suprasti, kad rezultatas priklauso būtent nuo aktyvaus reguliaraus darbo su aparatu, kad pasiekti žmogaus sąmonės ir dvasios išvystymą. Toliau reikia iš anksto išaiškinti, kad ši jungtis būtų įgyvendinta, kokius mentalinius veiksmus turi daryti žmogus. Dabar eina tai kaip praktika, kurie pirmą kartą girdi šią informaciją, kaip dirbti su aparatu. Jūs galite tiesiogiai dabar pabandyti jį apmastyti, pabandyti mintimis padaryti, o po to, kurie nuspręs, kad jam labai įdomu, pratestuoti aparatą. Jie galės šiandieninės video informacijos pagrindu pabandyti realizuoti praktiškai šią informaciją. Iš pradžių gali pasirodyti labai sudėtinga, todėl reikės mokytis pravesti 4 veiksmus, apie kuriuos mes tuoj pakalbėsime. Pirmas atitinkantis valdymo tikslas. Kokybiškam tikslo valdymui mes paimsime 4 formuluotės, kurios nurodytos Grigorijaus Grabovojaus kokybiškam lygmenio valdymui, kurios išvysto aparatas. Pavyzdžiui, amžino gyvenimo ir atjaunėjimo koncentracijų išvystymas arba amžino gyvenimo koncentracijų išvystymas bet kokiais atvejais ir aiškiaregystės valdymas per prognozių valdymą. Būtent šie tikslai išvysto amžino gyvenimo koncentracijas. Koncentracija amžino gyvenimo atitinka sąmonės, sielos, dvasios ir žmogaus fizinio kūno padėtį. O kai žmogus, galima sakyti, tiesiai susietas su makromaterijos informacija, su amžinybės informacija, tai gali pagal paprasčiausią savo dalyvavimo faktą su fiziniu kūnu būti amžinybės padėtyje. Kol kas mes su jumis atidirbame šią padėtį. Mums reikia panaudoti Grigorijaus Grabovojaus metodus šiai dienai, kad efektyviai išvystyti šią padėtį. Todėl mes einame prie pagalbos su aparato pirka vienas. Ir kai amžino gyvenimo koncentracijos pas mus išsivysto, tai tada aparato pagalba bus mums nebereikalinga. Mes būsim pastoviai amžino gyvenimo koncentracijose. Faktiškai fizinis kūnas bus pastoviai amžinybės padėtyje. Ir nereikia galvoti, kad žmogus visą laiką arba visą gyvenimą darys tokį efektyvų koncentracijų arba valdymo darbą. Amžinas gyvenimas tai yra galimybė žmogui pilnai realizuoti savo asmenybės potencialą, spręsti visas iškylančias užduotis tam,
kad ateitis būtų sistemiškai saugi. Visų pirma, reikia išvystyti save iki tokios padėties ir kaip mes įeisime į visiškos visų savo gyvenimų įvykių kontrolės lygmenį, kaip sveikatos norma, saugus technikos eksploatavimas, ekologijos normavimas ir saugumas iš kosminių objektų pusės. Todėl mes dabar kalbame būtent apie amžino gyvenimo koncentracijų išvystymą. Mes jau kalbėjome, kad mūsų sąmonė valdo aparatą, o taip pat žinome, kad aparatas leidžia išvystyti 4 valdymo lygmenis. Reiškia, kad aparatas padėtų mums išvystyti atitinkamą valdymo lygmenį, mums reikia jį susiderinti ir pastoviai išlaikyti šį suderinimą. Aparatas reaguoja į mūsų valdymo tikslus suderinimus, kaip pavyzdžiui, amžino gyvenimo koncentracijų išvystymas, atjaunėjimas ir būtent palaikys šią koncentraciją iki šio lygmens. Paprastai kalbant, tai aparatas naujos ateinančios kartos. Kad susitelkti su aparatu į konkretų valdymo lygmenį, nereikalingi mygtukai arba jungikliai. Mums pakanka mintimis susitelkti į konkretų tikslą ir aparatas priima mūsų mintis ir tuoj paklusniai pradeda palaikyti būtent norimų koncentracijos tipo valdymo lygmenį. Paprastai tokį požiūrį išlaikyti nesunku. Reikia prisiminti, kad situacija, kaip mes vairuojame mašiną. Mes visada judėjime gerai žinome, ką norime pasiekti ir kur norime nuvažiuoti. Nežiūrinti tai, kad judėjimo metu mes suvokime didesnį kiekį informacijos. Mes nei akimirką neužmirštume savo tikslo. Visada mes žinome, kur mes norime važiuoti ir niekas neišmuša mūsų iš kelio. Taip pat reikia prisiminti ir tikslą, kurį priima aparatas ir padeda mums išlaikyti norimų koncentracijos lygmenį. Tai pirmas mentalinis veiksmas, kurį mes atliekame koncentracijos metu į aparatą. Vienu metu prisimindami tikslo valdymą, žiūrime, sutelkime dėmesį į aparato mažą linzę, suprasdami ir suvokdami, kad koncentracija į mažos linzės sritį atitinka mūsų minčių šviesos signalus, išlaikančius valdymo tikslą. Grigorijus Grabovojus aprašytas ir užpatentuotas informacijos perdavimo sistemos patento principas, nežiūrinti tai, kad mes nematome šio signalo, todėl kad mūsų minties silpnas šviesos signalas, kuris kol kas negali būti užregistruotas mūsų fizinio matymo. Bet kai mes prisimename valdymo tikslą ir žiūrime į aparato mažą linzę, tai vienareikšmiškai iš karto mažos linzės rytis išreiškia mūsų minčių šviesos projektą. Įsivaizduodami, kad šis šviesos signalas perina nepertraukiamą judėjimą per linzės prieš laikrodžio rodiklį, nuo mažos linzės prie didesnės linzės. Ir pakartoti šį judėjimą reikia ir kartuoti šį judėjimą reikia pastoviai. Grigorijus Grabovojus rekomenduoja kokybišką prieimo pagalbą, periodiškai žiūrint į aparato linzės, judinant žvilgsnį prieš laikrodžio rodiklį. Bet noriu pasakyti, kad judinti žvilgsnį prieš laikrodžio rodiklį visas 20 minučių nereikia. Tai yra panaši situacija, kai mes įjungime mašiną į variklį, pasukime degimo raktelį ir laikome tol, kol pajudėsime. Kol pajausime, kad variklis pradėjo dirbti stabiliai, o po to raktelį atleidžiame į laisvą padėtį. Jeigu mes randamės mašinos salone, tai mes visada jaučiame kūnų nedidelį vibraciją. Ir tai jaučiam pastoviai, kol variklis dirba. Ir jeigu variklis užgeso, tai mes procedūrą pakartojame. Aparato atvejs dirba labai panašiai. Žiūrime į linzės ir sukome žvilgsnį keletą kartų prieš laikrodžio rodiklį rato. Ir susitelkėme į jausmus, kad mūsų valdomo minčių šviesa pastoviai juda į šią trajektoriją. Jaučiame arba įsivaizduojame, kad vyksta pastovi šviesos mintis, o ją kontroliuojame foninėme lygmenyje, o patys tęsime koncentracijas. Ir pereiname į trečią veiksmą. Prigalvojame konkrečių užduočių ir įsivaizduojame valdomas konstrukcijas aprašytas
valdymo metoduose. Ir ketvirtas veiksmas – stebint savo padėtį išjausti iškilusius vaizdus. Aparatas išskiria grynumo spektrą, kuris atitinka būtent makromaterijos vibracijų charakteristikas amžinybės struktūroje. Jis išskiria iš esmės amžinybės lauko charakteristikas. Ir kai įjungiamas aparatas, žmonės pradeda jausti šią amžinybės struktūrą, tai yra atitinkama struktūra, atitinkančios šviesos struktūrą. Šiuo metu, kurie perėjo testavimą, visi be išimties iš pirmo karto jautė šią šviesą, kuri labiau vadinama lauko. Ir atsiranda tokios charakteristikos, kurios atitinka amžiną gyvenimą ir ilgamžiškumą. Dažnai jaučiamas jausmas, kaip sumažėjęs kūno. Dažnai jaučiamas jausmas, pavyzdžiui, kaip kūno sumažėjimas arba levitacijos tipas, kūno lengvumas. Ir jeigu turėjo kažkokias tai problemas susijusius su sveikata, lokaliai pajaučia antplūdį šilumos ir šilumą toje vietoje. O fizinio įstatymo lygmenyje įvyksta kvantinis mechanizmo lygmuo, sustiprinantis materiją į amžinybės pusę. Sustiprina materiją amžinybės kryptimi. Tai vienas informacijos akimirkos raktas nuo aparato mano požiūriu. Tai yra darbas su aparatu leidžia mūsų fizinio kūno materijai išsivystyti į amžinybės materijos pusę. Ir kai mes paaiškiname ateities sublicenzijatams, kokius jausmus jie gali išbandyti dirbant su aparatu, mes galime privesti iš praktinių įgūdžių taip, pavyzdžiui, jausti šilumą visame kūne arba atskirose vietose, į kurias ateina sutelktas dėmesys dirbant su aparatu. Erdvės išplėtimo jausmas aplinko galvą ir kūną. Kūne vibracijų jausmas lyg kažkoks motoriukas dirba kūno viduje. Atsiranda jausmo judesys rato, krūtinės ląstelių viduje, galvos viduje, sinchronizuojasi judesys, įsivaizduojamas valdomos minties šviesa ant aparato linzių. Ir šie jausmai gali likti po nutrauktos koncentracijos į aparatą dar 2 valandas. Po to žmogus gali prisiminti darbą su aparatu ir vėl išjausti šios judesius, primenančius girskopo darbą. Tokius jausmus aprašo beveik 50% žmonių, kurie praėjo testas. Atsiranda aiškios šviesos suvokimas visame kūne. Vaizdai, kuriuos žmonės įsivaizduoja valdymo metu, tampa išgaubtai spalvingi, vaizdai išgaunami išgaubti kaip 3D printeriu. Labai svarbu apie jausmus pasakyti sekančiai. Aparato unikalumas sekantis. Ant Grigorijaus Grabovojaus mokslo pagrindo guli supratimas, kad žmogaus mintis išreiškinti silpną šviesos signalą, išreiškia valdomą lygmenį. Žmogus būtent savo mąstymo pagalba faktiškai formuoja savo ateitį. Šitas daugeliu žmonių yra nesuprantama. Kai mes dirbame kažkokius tai fizinius veiksmus, mes matome šių veiksmų rezultatą ir mes juos jaučiame, kada juos darome. Pavyzdžiui, įsivaizduojame stiklinį su vandeniu, perkeliame iš vietos į vietą. Matome, kaip einame keliu, reikiamą kryptimi. Darome judesi fizinių kūnų ir jaučiame sanarių arba raumenų darbą. Tokie veiksmai mums užsertifikuoti ir mes puikiai suprantame, ką darome. Todėl, kad vibracinis minčių lygmo yra daug labiau plonesnis, kaip bet kokie fiziniai veiksmai, pavyzdžiui, šviesa, garsas. Todėl, kad žmogus negali išjausti fiziniais organais savo mąstymo jausmus ir mums atrodo, kad mes mąstome. Ir mums atrodo, kai mes mąstome, niekas nevyksta ir neįgyvendiname jokio veiksmo. Iš tikrųjų, tai netiesa. Grigorijus Grabovojus padeda mums suvokti šios žmogaus jungčių mechanizmus su išorinio pasaulio realybe, kad išmokyti žmogų kontroliuoti savo mintis ir jas koncentruoti taip, kad mintis būtų valdoma. Kad žmogus galėtų keisti bent kokią situaciją įskaičius tikslę minties koncentraciją. Kai mes taikome Grigorijaus Grabovojaus metodus be aparato, tai šis procesas sąmonėje išsivysto iki lygmens,
kai žmogus pradeda jausti savo minčių koncentraciją savo kūnu. Ir tai užima pakankamą ilgą laiką. Ir todėl, kai žmonės pradeda taikyti Grigorijaus Grabojaus metodus, labai dažnai abejojame savo galimybėmis ir tai laiko. Ir tai sako, kad jie nieko nejaučia minčių valdymo metu ir tiesiog, kad tai nieko neįvyko. Taip, įvyko, todėl, kad šiuo atveju dar neišvystyti suvokimo atitinkantis lygmo, kuris gali fiksuoti ir identifikuoti žmogaus minčių darbą. Kaip mes taikome aparato per K1 išvystymo koncentracijas pagal vieną ir tą pačią šio darbo kryptį, žmogaus sąmonės matymo taškas pasireiškia taip, kad žmogaus savo minčių koncentracijomis gali pajausti. Todėl, kad mūsų mintis, kuri jungiasi su aparatu, sustiprina makromaterijos amžinybės šviesą daug kartų, todėl, kad aparatas į visą tai reaguoja. Ir kai žmogus stengiasi visą tai išpildyti, apie ką mes kalbėjome, tada stengiasi kontroliuoti savo jausmus, o tada būtinai atveda prie geriausių rezultatų. Ir kai žmogus pradeda kažką jausti, darant valdymus su aparato, yra labai didelis palaikymas ir didelė pagalba. Žmogaus sąmonė taip sudaryta, kad mes jaučiame savo veiksmų rezultatą. Mums tampa labai įdomu ir pas mus atsiranda motivacija, noras eiti toliau ir taikyti metodus, kurie padėjo mums kažką pajausti. Todėl reikia stengtis daryti viską, kas įmanoma ir padėti žmonėms iš pirmo karto, taikyti aparatą ir gauti visus aprašytus jausmus. Po to, kaip jūs paaiškinsite, kad visa informacija, jūs galite pasiūlyti pravesti valdymus pagal visus metodus, aprašytus aparato testavimo instrukcijoje koncentracijos be aparato. Pagal koncentracijų metodus reikia pasiūlyti priminti ir užfiksuoti jausmus, padėtis, vaizdus, kurie iškilo valdymo metu tam, kad po to darbe su aparatu būtų galima palyginti šiuos jausmus ir patvirtinti, kad išties taikant aparatą įvyko valdomų koncentracijų sustiprinimas. Be aparato koncentracijos pravesti labai trumpai, apie 15-20 minučių, todėl kad metodai duodami netiesiogiai. Būtent darbui su aparatu, tam, kad testavime su aparatu dalyviai žinotų, ką reikia daryti. Čia reikia paaiškinti, kad užpildyti testavimo protokolą amžino gyvenimo išvystymo koncentracijos atjaunėjimui, amžino gyvenimo koncentracijos išvystys bet kokiais įvykiais, amžino gyvenimo koncentracijos išvystymas aiškiaregystės valdymais, amžino gyvenimo koncentracijos išvystymas prognozių valdymui. Protokolė parašyti 3 punktai, kuriuos reikia užpildyti po testavimo. Aprašyti koncentracijas iki įjungto aparato, aprašyti koncentracijas po PRK1 įjungimo ir toliau išvados. Galim pasiūlyti testavimo dalyviams šios punktus pertvarkyti. Pirmame jausmų padėčių ir vaizdų punkte, kurie iškilo be aparato valdymo. Antrame jausmų padėčių ir vaizdų punkte, kurie iškilo taikant aparatą PRK1 koncentracijose. Užrašymas turi būti trumpas ir aiškus. Trečiame išvadų punkte gali būti išreikšta konkreti frazė. Taip, taikant ant koncentracijų metodus aparato PRK1, aš pajaučiu valdymo sustiprinimą ir stiprias koncentracijas. Labai dažnai testavimo metu žmonės pajaučia pakankamai aiškius ir įdomius jausmus. Jie gali būti labai paprastai aprašomi liudijime apie testavimo rezultatus ir išsiųsti elektroniniu paštu individualiam vadovui Grigorijui Grabovojui. Taip. Liudijimai bus iškelti į svetainę, tai didelė pagalba visiems, kas ateityje mokysis taikyti aparatą PRK1. Taip, kaip kiekvieno patirtis nepakartojama. Po tokio dalyvio testavimo paruošimo galima pereiti prie sekančios stadijos, taikant aparatą mokymo internetu transliacijos metu. Pirmas, 30 minučių dirbame grupėje. Vedantis praveda garsiai, kartu pravedamas koncentracijas, atsako visus praktinio charakterio klausimus, kurie iškyla pa žmonės tolygiai su internetu stebint aparatą.
Būtinai klausite, ar viskas aišku. Gaunate pas žmonės rekomendacijų išpildymą. Pagrindinė užduotis mokytojų galvoti apie tai, kad visi dalyviai testavimą suprastų ir turi daryti taip, kad darbas aparatų būtų efektyvus ir jaustų, kad pas juos viskas gavosi. Tai yra reikia klausti žmonių, ar pavyko jiems išlaikyti valdančių mintį judėjimo šviesos jausmus, ar jaučia jie kažkokius tai skirtumus. Kai jiems pavyko įeiti jungti su aparatu ir iškilo neįprasti jausmai, išryškinantis įrodymą, kad viskas daroma teisingai ir savo šviesa padėti testuotojams pasiekti aukščiausius pojūčius. Antras 30 minučių reiškia pravesti garsiai pasakoti žmonėms, kokius veiksmus reikia daryti sekančių momentų. Po to apie 3 minutės duoti kiekvienam galimybę koncentruotis kiekvienu metodu, kad pajausti viską taip, kaip mes kalbėjome. Ir dar 30 minučių galima duoti dalyviams galimybę testuotis savarankiškai, padirbėti su visais metodais ir po testavimo galima atsakyti į jiems kažkokius svarbius klausimus tam, kad žmogus pajaustų, kad žmogus darė viską teisingai. Testavimo garso takelis gali būti sekantis. Įgarsinimo takelis praktikoje duoda gerus rezultatus, todėl iš pirmo karto orientuotis, kaip daryti 4 veiksmus, iš karto ne visada gaunasi. Kai prasidėjo interneto transliacija ir patikėtinis su grupėje testavimo dalyvės randasi garso jungtyje, skype, auditorijoje ar seminare, patikėtinis kalba, o visa grupė stengiasi daryti tai, kaip jis įgarsina. Tokiu būdu. Formuoja amžino gyvenimo valdymo tikslą, koncentracijų išvystymui arba atjaunėjimui ir stengiamės pastoviai išlaikyti tikslą savo suvokime. Žiūrime į mažą aparato linzę ir suprantame, kad tokiu atveju, kai darome du šiuos veiksmus vienu metu, išlaikom tikslą ir žiūrime į linzę, į aparato mažytės linzės sritį, dalyvaujant valdančių minčių šviesai. Vizualizuojame arba įsivaizduojame šią šviesą kaip šviesos impulsą, kaip mažą šviesę sferytę ir įsivaizduojame, kad šis šviesos impulsas išlaiko valdymo tikslą, pereinantį į sukimą ratu prieš laikrodžio rodiklį per aparato linzės. Stengiamės pastoviai išlaikyti ir suvokti šio judėjimo šviesą. Pervedame koncentracijas pagal pirmo koncentracijos judėjimo savęs metodą. Reikia įsivaizduoti norimą amžių ir koncentracijos metu jausti šio amžiaus realų savęs suvokimą, kuris parodys, kad pas mus įvyko valdymo sustiprinimas dėka aparato jungties, kuris sustiprino koncentraciją įskaičius nepertraukimą aktyvų mąstymą. Kai mes apie tai kalbame 3 minutės, žmonėms pasiūlome koncentruotis taip, kaip buvo įgarsinta. Toliau kalbėsime sekančiai. Valdymo tikslas tas pats. Amžino gyvenimo koncentracijų išvystymas atjaunėjimui. Pasiūlome prisiminti tikslą ir stebėti šviesos judesius valdančius minčių pagal aparato linzės. Įsivaizduojame savyje kitą žmogų, kuriam norite padėti atjaunėti. Kontroliuojame savo padėtį ir jausmus. Visa tai koncentracija 3 minutės. Sekantis valdymas. Pereiname į sekančią tikslo kryptį amžino gyvenimo koncentracijų išvystymas bet kokiais įvykiais. Stengiamės išlaikyti sąmonę tikslą taip, kaip mes suprantame ir tokiu tikslu mes pravedame valdymą, leidžiame aparatus susireguliuoti į pagalbą mums šiuo metu. Toliau taip pat išreiškime įgarsintus veiksmus, kuriuos reikia užpildyti testavimo dalyviams pagal visus metodus, kurie buvo suplanuoti. Žmonėms tada lengviau orientuotis, jie eina pagal vedantį, todėl lengviau išpildyti koncentracijas. Po darbo primename, kad būtina užpildyti testavimo protokolus. Atsakome į keletą praktinių charakteristikų klausimų tam, kad dalyviai įsitikintų teisingai savo veiksmais.
Paaiškiname, kad pačios koncentracijos, kurios buvo realizuotos aparato pagalba išvystytos, gali tęstis ilgą laiką, nes statiškai išsaugotos. Kuo ilgiau laikosi koncentracija, tuo suprantama, kad greičiau realizuojasi tikslai sudėti į koncentracijas. Šiuo metu mes su jumis ir patikėtiniu atlikome mokymus, testuojant ir taikant per K1SU ir padarėme išvadas.